Naktį palis ir šlapdriba kris pietrytiniuose rajonuose, nuo Utenos iki Varėnos. Oro temperatūra nuo 3 laipsnių šalčio iki 2 šilumos, tad kils plikledžio pavojus. Rytoj dieną palis visoje šalyje, vėjas šiaurės vakarų šiaurės 7-12 metrų per sekundę, bus 4-9 laipsniai šilumos. Velyknaktį šals iki -5, paryčiais keisis vėjo kryptis, ims pūsti vakaris 7-12 metrų per sekundę greičiu. Įdienojus kritulių tikimybė bus maža, numatoma 5-9 laipsniai šilumos. Pirmadienio naktį lis pajūryje, dieną vakariniuose rajonuose. Pietų pietryčių vėjo gūsiai iki 18 metrų per sekundę. Dieną šils iki 12 laipsnių, bet šiltesni orai neįsivyraus, netrukus vėl atvės.